Another guy, so you gonna sit him? No. Tai va, žodžiu, šiandien vėl arimai, vėlgi arimai, man praeitis video buvo arimai, šis vėlgi arimai, žodžiu, arti yra dar žiauri daug, tai, nu žodžiu, ką aš jums galiu parodyti, galvoju, ką nefilmuoti, nu breba, nu vis tiek kažką reikia nufilmuoti, ne, tai, nu bet sakau, to, kad ta kasdienybė, kad dabar yra daug arimų, ir, nu neišėjim kiekvieną video daryti vis skirtingais darbais, Nu, bet palaukit, bus dar šiek tiek galbūt ir įdomesnių video. Žodžiu, šiandien jau jūsų pažįstams Fords, Kvernelands ir Lauks. Čia šiandien yra 11 hektarų, ar gal biškai net daugiau. Žodžiu, taip, ilgs labai ir. Paskui, čia jis įdomus tokio formos, ne, toks kišulys, va, tai dėl to jis labai ilgs čia gaunas. Čia tas visas, tai šiandien nežinau, kiek pavyks suart. Ten šlapia kažkur labai yra, mačiau pelkė buvo. O tai, čia dar kažkoks galas nepilnas, man atrodo, bet tokia čia vat tai ruožas eina. Tai žodžiu, jo, čia pamiškys. Šitą lauką aš kultivavau su Belarusu, kur video galite pamatyti, nežinau, šitam ar šitam kampe. Įdėsiu, vat, tai, sakau, jo, ten buvo su Bielkiu, čia kultivavau. Visą tai varėjau, žiūrėjau, dėjau. Su Bielkiu. Jo. Hera, kepurytė, čia yra sena, kažkada buvo senai gavęs iš Agro Medijos, dėkui dar kartą jiem, senai buvau gavęs, praktiškai nebuvau jaučiu užsidėjęs per video. Dėva, kad žiūri pirmą kartą, Fordas, TW30, senų metų pakankamai, 80, man atrodo, 102 arklių, 6 cilindrų, eiliai, tai va, viskas gerai. Žodžiu, pirma va, ką aš vėl, vien taisyklį žinau, tai tikrai, kad negalim apsisukinėti. Nu, reik žiūrėti tiesiai, pasiėmi taškovas, leiskai, pasiėmi taškovas ir žiūri tiesiai važiuodams. Aha, povilys, karočiu, sugalvoji, pažiūrėti pelkę neįkris, pradėjai pakėlį, nusukai akis ir į kairien, karočiu, nunešim. Nu, bet nieko, tai va, šiandien lietinga diena, tikiuosi neįkrisim, nes... Nu čia sėdėta miškė, irgi čia bus laika. Galėčiau kukuoti čia, karočiai. Tai va, žodžiu, ką. Pasiraidojom rankovės. Sėdami Fordą, jungiam pečiuką, nes jau toks jau nejauks ors ir. Va dabar jį labai gerai, kad pečiuks ir. Bet vakar ir gariau. Tai karšta buvo. Ai, ai. Tai va, Hera, skau, jo. Žinau, Hera, galbūt kas nors turit daug iš tikrųjų pastarimų apie noraginį skutiką. Ateity galvočiau jau kitais metais, galbūt šiaip jau galvočiau kokį noraginį skutiką. Taip tipo, nes nu tiek, plūgą reikia pirmą ir artbiškį mokėti. Toks savokas daryt, o su noraginiu praėjai ir greičiau. Ir ant kūro susitavo pažymėjim. Tai, žodžiu, gerai, kas galit tokių minčių, kokius, ką reikia atkreipti dėmesį, pavyzdžiui, noraginį skutiką perkant. Galit parašyti iš tikrųjų, kas esat susidūrę, nes jau daugelis žinau naudoja, tai pasidalinkit savo nuomonėm. Gerai, jau ką aš varau, varau aš šartį jaučiu. Jo, gerai, lipam į kabiną. Jungiam pečiuką. O... Ir ką, galim jau ir pradėti. Zonas sėdi. Gerai, lekiam. Tai va, jo, pradėsim arti. Sakau, šiandien nežinau, kiek suarsim, tikiuosi nieks neatsitiks. Bet, kiekimės vis bus gerai. Vandenuką atsigeriam. Jo, Agro Medija ar kas nors, jeigu atsiustumėt naują kepurėlę kažkokią su traktoriu, tematika būtų žiauri cool. Tikėkime, galbūt kažkokį parėlę galbūt gaučiau. Tai galit parašyti man kažkas iš kurių susitarsim. Nereikia tuoj, bet būtų faina. Tai va.
labai gerai neįsiraut niekur. Čia šerna iš maisio durų grėvų, tai čia irgi greit art neišeis, nes tu tiesiog kalsi su ratu gerai skaugiai. Technika irgi mėgsta tvarką, mėgsta kabutsija gražiai elgimasi. Vakar šitą sėdynę bandžiau reguliuot, kažkam reguliavau žodžiu. Tas vaizdas tai žiauriai stačiai, kokia pasileidė. Na turėj patogiai, tai pragykia užsimedė. Visai gerai. Tai va, žodžiu. Skau. Jau realiai beveik nusprendžiau, jau jaučiu, kad pirksiu media modą, nes nu noriu tiesiog geresnio garso. Ir tiek, nes nu... Aš jau pat žinau, kaip reikia žiūrėti video, kai tu pačio žmogaus nelabai girdi, ten traktorius užė, tai nėra malonu, kad čia pelkė. Aš kuo, taip pat. Gerai, jau krentam. Jo, jau čiut nekritu. Arčiau nepažiuosiu. Ten būna kelsimės. Vis dar matot, ten pelkė yra. Jau supratau, nes jau čia visi ratai kaliuočina. Viskas reiškia, arčiau nebegalim. Žinosim. Tai va, sako jo. Ant lūgų tai labai ilgai užtrunka ir labai nekonomiškai gauna. Sveikera, galit pasiūlyti, pavyzdžiui, primėskim arklius, aš pavyzdžiui, kažkas galbūt supranta, sakau, tai pasiūlyti galėtumės. Daleiskim va, čia ir 109 arklių, bet leiskim aš ant kito traktoriaus kabinčiau. 105 arklių grubiai, tai aš manau, kad 4 metrų, ta, skaužiau. Aš manau, 3 metrų 105 skurti panoraginį būtų gerai. Skau vėl, ten yra daug niuansų, yra įvairių. Kokius galbūt galėtumėt pasiūlyti pirmas, daleiskim kokius panoraginius skurtibus. Tai pačiu 105 galėčiau traukti. Energi skanijos motoris ten nejaustų nieko. Galbūt tu turit patarimų, nes pirta tikrai pasiūla šiaip ir tikrai didelė. Aišku, geriausiai, kad būtų pakabinams, nes nu va tokie laukai ir išvažiuot pas mus labai šlapi būna. Tai jau nenorėsiu prikabinamą. Nežinau, ar tu tokio mažo pločio, ar šis ir jau prikabinamų. Toris be 3 metrų ten noraginio prikabinamų. Bet, sakau, jo. Nu, aš tai apie juos dar labai mažai nesudomėjau, bet... Kad jau apsimokėtų, tai manau tikrai, nes... Nu, kurio sąnaudas žymiai mažesnės, žymiai greičiau apsaros. Nu, dar spėjom, tai varyk. Aš nesu varęs su Maserariu ar su Bielku, man atrodo. Bet to labai seno turėjau. Kriočių senelis, tai... Buvo 8-2 irgi mažąją kabiną raudoną. Galbūt dar kurios rašysiu video, nežinau, pražiūrėsiu. Tarsi, kai ar jau tikrai neturėjau tų filmavęs, tai kažką tai buvo. Aš čia irgi normaliai susidėjau, atrodo. Sutiksim šiandien, kažiūrėjau, kokių šerniukų skirtų, vakar labai daug skirtų sutikau iš tikrųjų, bet aš buvau ten nemiškė, dar čia neliškė. Ir kad mes žmonės vis lendam, vis naikinam, miškus iškartam, išariam. Ir aplamai mes žmonės šiukštinam gamtą, o nereikėtų daryti. Realiai irgi nori gerai gyventi. Iš tikrųjų čia žiūrės 4 gal 5 metus
kaip ir Makarčių lauką pasiėmė. Žiauri daug kalungų buvo. Atsimenu, jiem susitovo, persikėjo Belarusų. Ir su visą 360 metrą tą rusišką sėjamąją diskinę. Tai kiekvieną ratą varai žodžiu, vis užkiš. Kaladžius, kelnukų tokių. Vis po kelnuką kažkokį užkirždavo. Tai į ratą, tai į diskus įsiminiau. Nu tai buvom daug nurinkę. Nu ką, pelkė, jau aš čia nerizikuosiu arba šokio į kitą vagą atgal. Nes tu net neverta čia. Burgi traktorius. Tai va, Gerda, sugalvojau biš telefoniuką įlindau. O, kas stovi? Ogi gražuolis, mūsų 150. Galit nueiti į Traktormaniją, in Lietuvainiją puslapį ir paspausti, žinoma, laiką arba numesti širdutę. Tai va, ačiū jiems už pasidalintą nuotrauką. Na, o ką? Mes varom toliau art su gerom naujienom. Malonu, kad... Tai va, skaučiau, yra Scania motoras gera, kas nematėt video viršuje, štai šį čia, pasižiūrėkit ir jo, tai ką, lėkiam toliau art. Biški langą reikia apsivalyti, žiūrėkit. I like your taste in dunes and everything you ooze, the tempo of your being, you bleed a melody, no one can control that old time rock. Žemė šiaip gerai yra. Ten gal biškį pradžioje būtų vėliukas yra, bet čia šiaip gerai. Gerai, žemėlą. Į visišką nautilą pereiti. Dabar sėjamosius, kad geros reikia. Tarsi nautilinės. Nautilinės sėjamos iš pigesnių naujų. Tai žiūrėjau Sivanovą, tokia ukrainiečių kažkokia yra nautilui, būtent skirta, tai ten atrodo jo tokia gal tokia dar visai pavartinė, jis sasak, nu tiesiog sasak padaryta nautilui. Gerai, vadina, turbo diskai priekyje ir jie tiesiog prapjauna griovelį ir įmeta tiesiai antrą žienų galio vietą. Tai tas dalyks ir geras. Aišku, praktikoje, dėl jau taip labai ar gerai įsėtų. Bet jau atgali prie Belarusų realiai kabinti. Bunkers nėra labai didelis, kaip žiūrėjau, 800 kilų. Jie įrašo, kad rekomenduoju nuo 65 arklių ir virš. Aišku, traktoris galingesnis, to ir lengviau. Bet vėl, kaip už žemės spaudimą reikia žiūrėti. Su naudilu, tai va, realiai aš ant tokių ražienų pasiečiau. Tuo skaičiuoju, kiek reikia. Dabar reikia apart. Gerai, jeigu ir nerim, galėsim suspūsti, ko reikia. Arba, va, tu gerai, su noraginiu. Dar skaitikit, jeigu tai gerai neišsivarytų, tai dar skaitikit su... Jeigu nori lauką gerą padaryti, turkumai dar štadus sėti.
tai vėl reikia išsikultivuoti arba nusilešiuoti. Ir tada tik siena. Tai visų pirma, kas sutaupo, tai kuras, laikas, kas yra labai svarbu žemės ūkyje, nes mes turim taikyti prie eurų, esam labai priklausomi nuo jų. Ir vat tas, ir vat kad tada reikia jo vėl sąnaudas mažinti. O susijelka tik vat prasėjai. Ir viskas. Rūdienį, aišku, reikia nusipurkšti viską. Žodžiu. Nu, kai kur gal dar suskust reiktų. Bet vis tiek, sumažėtų sąnaudą žymiai.
persės ant 20 arkliukų. Bet įdomiai. Bet jeigu pradėčiau sugalvoti pinigą, tai kažkas greičiausiai mano pirks traktoriuks turbūt. Greičiausiai. Tai bent dar vienas nusipirkti. Žodžiai, matot, čia balikė tokia nevaikiška. Pasikelam plūgą. Ir ką mėginom prabrist. Jau praeitą ratą pridau. Šitas ratas labai plūgą stabdo, labai. Šiaip tai jo, reiktų kuo mažiau čia išknisinėti visko. Nu, bet ir taip jau čia. Nes ten jau iš vapšie važiuoti nebevein. Nu va. Čia bišk prasivarėm. Čia daug nebliko, čia kokie 2, nu maksimum 3 kartai. Tai ir vis čia jau tą būsim gal pabaigę, nebereiks per tą pelkį šokinėti. Viskaudėjau, tieskau išlyginti, čia būn, kad išžiūn. O aš prie tą vasarą, man atrodo, buvo išžiūvę. Taip, nu tai tokiu atveju ir išsikultivuos tada. Nes atsimenu, buvau su Belarus iškultivavęs tada. Ir geriau toks vietas su Belarus į Belarus tegu įkrant. Nes jeigu pusantrinį mėsį arba Fordą, nu tai tada, su kuo tada tėms? Nekrisk. Šižiauri žemė, kietai. Taip iš plūgą prikeliu, bet nuleid vėl. Nebe patrauk. Tai va,
vat irgi, atrodo, 109 arkliukai per būt per daug netgi, netrodo, tam 5 korpus plūgai, bet vat ir pats tas žodžiu. Na, net daugiau galėtų būti. Gail, kad valytau nėra. Biš geriau pasaulį matyčiau. Dabar taip jau migluotai, migluotai matau. Pasivalai, biš pavažiuoju vėl aplin. Tai va, dabar ta biš turėdamas laiką žiūrėjau apie tos noraginius skutikus, tai apie 6 gabalai nuo Auskeno. 9 ten nelabai radau, bet nu, ten gali irgi iš kokius 3 mano nupirkti, 4. Aišku, priklauso nuo nudėvėjimo. Tai va, 3 metrų su nagai, su visko, su volu tas vadinamas, tai nu, tipo, rekomenduojam 100 spemį. Tai čia aš manau vis tiek daug, na, aišku, aš irgi uždeda rezervą, su kokiu 100 kiam patrauktum, bet irgi žemė nelygi. Gylį ten irgi manas galima 30 jomučių nevaryti. Dabar tiksliai nežinau, bet žodžiu žiūrėjau. Tai, nu tai va, 109 arklių, tais metrai, jo, tokia dirba. Ir vis tiek dar skustum galbūt arčiau paviršiaus, pavyzdžiui, grūdam. Tai šiaip ir bulvėm užteng, nes, pavyzdžiui, šitam ūkį čia bulvės irgi sodin. Tai realiai, manau, kodėlgi ne, ir bulvėm tiktų. Po, nes čia vat vien iš kriterijų ir dėl ko nelabai čia norit sakyti plūgų, nes dėl bulvių. Aš manau tikrai su noraginiu, aišku, giliau varantį irgi jisai sunkiai tempsis, bet tai visai kiti greičiai būtų, vis tiek manau, nes ten užgrėbis iškart 3 metrai. Nu čia kiek paėma, nežinau, nu pusantro metro, 1,8 kokį, 2 manau netėm, nu gal. Vis tiek 3 metrai būtų 3 metrai. 4 metrą, manau, kokius 200 tikrai reikia, ar jų turėti mažiausiai. Skirgi, ten rašo rekomendacinė. Rekomendacinė irgi yra, kiekvienai dirba skirtingai reikia traktoriaus galingumą žiūrėti. Tai vat irgi, tai jeigu renkatės traktorių, žinoma, vis tiek ūkininkai suprantat, kad jau geriau rinkti šiek tiek didesnį. Pavyzdžiui, jeigu reikalavimus ir rekomenduojamus 100 spam, nu bent jau 100 šiam jau turėt. 107 būtų jau labai gerai. Apsisuksim, nesustoja. Nu va. Čia nežinau, matys, nesimat, tas šito balomo dagumą. Žodžiu, susijėri čia. Šiaip taip greit nesijėri, vis tiek čia ir jachtarių, žinos, tik štip. Taip atrodo dabar realiai, kad tai, kad tu nesijėri, bet nu tai iš ilgio paėmus, tai čia realiai jau nemažai aparių. Tūkstant 600 apsukuvat ir paėkali, kiek šitų valandų ir tai už kokių dabar čia 3, papietausim, liam, šoginyti pradėjai baisiai. Papietausim ant 4 bus 5. Šiandien ganėtinai vėlai pradėjau. 12.30 kažkur šiandien buvau, ar 12. Po 12 šiek buvo, šitam laukite buvau. Vis tiek, biškį padangų oro leidu, tai padangų prisipačiau, saliarkas prisipyliau, kad tą tepalą pasižiūrėjau, šiaip atsikėliau šiandien, taip neskubėjau kažkodėl. Mačiau, kad lin. Labai nežinau, šis kaip čia gausis. Tai ir neskubėjau taip jau, labai. Na, aš taip galiu, jos jau ant miegą traukti. Atsisėdau tą kartą telefonį, kur galėjau daržyti. Tik dabar pasidėjau, dabar biškai reikia pasipratyti. Varam čia dabar išsipusim pavalgyti. Pamiškiai. Paprastai išvis iš
pasiims, ta gaušinas. Dar gana čia daug nesuės. Ką aš šiandien valgysiu? Kiaušinienė, paprika čia yra. Gal sūris, čia turbūt, nežinau žodžiu. Bet, tai va, papietausim. Eidam, duonas arba duonas tik čia. Mes arba duonam. Persikasim. Žodžiu. Tai va, pavalgau. Jums, kad ne čepsėčiau pagreitį. Čia vis tik reiks išlyginti. Gal pavyks taip šaunį suarti. Tam pusirčiuk, varžkai. Prie galo čia važiavus vieną kartą išilginę draugę, kurioje buvo iškritus iš to. Bet taip subilvėjo. Galvojau, kad laužiu kažką. Kad kraugį iššokį iš to boliuką. Tai va, ir 105 arklių, gerai, tipo irgi ant rezervo, taip užtenka. Tai, nu tai 106 grubiai, 3 metų skutikui. Bet skutikas vis tiek, jis ir greičiau. Ir ta žemė. Šūkininko Petro daug sužinojau, iš tikrųjų, tai maladėtas. Tai va, sakau, dėl to, tai jo, dėl ekonomijos, dėl žemės. Stiekų mažiai gepari. Nes jiems nepatinkia, tai paukščiai nulės. Su jėtų, gerai, štai. Tu daugiau slėkų vidurui, tuo žemė našesnė yra. Pas pusės, norkis, sakau, nėra labai jau tokias derlytas tos žemės. Apie 30 balų čia vidurkis. Ten jau 40 jau labai gerai pas mus. Vidur netgi 30 nesėkia. Tai va vėlgi. Mums jau reikia kažką galvoti, kad dar lengvumus. Tiesiog. Tai labai nedarlyko žemės, tai jau yra. Niekad čia daug nepakeiskite. Žodžiu. Žodžiu ir taip, kad nėra žodžių. Dirbu ir pažiūrėkit pats. Nu jezu, o sėkminga diena, ne? Kažko važiuoju, žiūriu, blamba, taip įmičiau į vagą.
žiūrėk, kažkoks sukryp, taip, leikau, nu gal biškai prasiverė, galvoju, dobė, nu, taip, pagrevys didesnis, vaga, pasižiūriu, kad nei, figa, tiesiog pasirodo, išsileida ors. Dėl sustovau, da, kiek buvo oro, dabar jau iš jūs išsileidė, tai jau smarkiai išnypšt. Panašu, kad per ventylį. Dead lauk. O, taip ir yra, žodžiu. Nu, ką padarys? Prieitą video su Fordu šlangelį trūka, tepalas, hidraulikas dabar padanga. Tai maža to, kad kiekvieną rytą reikia tada putinėti. Kita dar trūka, nu tai būtų bent tą patį jau. O, jezau, jezau. Nu ką, reiks kaminti kažkam per atvažiuoti, nes, nu, taip namo negreišiu. Čia vietoj kažką reiks mislyti, nežinau, frontalinį atsivaryti, nu tiesiog. Tiesiog reikia atsivaryti, tai pavarškai, kad atvažiuoti dankratą atvežtų. Pakišti čia gerus balkius, porą tokių. Ir pakelti, numat padangą, ką daryti. Čia traktorį palikti jau čia reiks ir važiuoti susimontuoti dar rytoj pratęs darbus. Tai va taip, nieką negali planuoti, žadėjau pabaigti bent jau šitą dalį šiandien. Galvoju dar panaktinėsiu ten, biškį būčiau pabaigęs. Bet žodžiu, gyvenimas yra gyvenimas. Na nieko. Niekas šitai baisiai nenutika. Tiesiog norėjau pasidalinti, kaip būntum žemės ūkį, kaip mat. Nu ką, aš dar pakankamai pozityvus. Jo. Žodžiu. Nu ką. Laukiam pastiprinimu. Įtariu, kad vat per tokius dalykus ir galėjo. Arba tiesiog šiaip savo sugalvoju ventilis praplyšti. Jo, nes šiaip tai tų čia šernų buvo daug. Išknaisiu tą. Ant tokių dubikių. O gal taip kokį šūdą pagal. Bet turėtų būti šiuo suspaudimus, kažkas turėjo būti. Va taip va. Jo, paskambinu, atvažiuos. Šiaip tai galvojom, kad gaila nėra kompresoriaus, nes nu gal iki namų datraukčiau. Jeigu tu aš išjungsiu kolonkį. Visi, aš išjungiu kolonkį. Galvojom, gal iki namų datrauksiu, kad ten namuos išsimontuot. Nes galvojom, čia gal su fūra privažiuosim, nes šiaip fūrą tada turim su kompresoriu. Galvojom, fūra gal atvažiuos čia. Realiai gerai, kad daug neužarė, tikrai turės atvažiuoti, manau, tilpsiu čia. Nu. Tai va. Tai visokių, žinot, pasiplėškas nors. Nu, tai karoč, reikės pūšti, karoč. Montot. Įvėl. Nu ką padarysi, nieko nepadarysi, čia jau žemės ūkis toksai. Taukia savo problemas, nu bet va, turiu laiką biš pasivaikščiot po gamtą. Jau ką veiksia, ne? Jau prisėdėjau tom traktorį šiandien vis dien. Aš jau galėjau tą padangą dar palaikyti. 2-3 valandą. Būčiau čia pabaigsiu, čia būčiau pradėjęs. Einu žodžius, žiūrėsiu, už kiek čia man reikės dar čia art. Ir kažkur vietu labai blogai apsaugą buvau nureguliavęs, biškį per giliai buvau padaręs. Žodžiu, tam čia prie kažkur buvo. Paukšteliai čiulba. Gražus garsai gamtos. Edukaciniais tikslais ir gamtą pafilmuosiu jums. Nu
atvažiuoja. Varom ir mes išeisim laukam. Mėginsim dasipūstą padangą. Nukritot, mačiau. Pūra dar patie. Bet tikėkime, kad bent iki namų atrauks, nes myžiau smarkiai. Labai smarkiai myžiau. Aš noriu bent jau iki kelią davažiuoti, dėl to fūra pasiliks ir į ką atsargiai važiuosim, pripūs dar kartą į ką. Nes jau labai, labai smarkiai leidė. Žodžiu, bandau čia kažkaip nesitraukti. Myž greit, greit lėk bandau. Pradėjo dabar pilną priputėm per šoną, grinai myž, visko. Tai, sakau, svarbu tavo iki namų būt gerai grįžti. Kad nebūtų daugiau čia knysiaus. O tiesiog, man, sakau, ar kokia duobė paplėšė ventilių ir paskui greičiausiai ventilių paplėšė pirmą. Ir paskui greičiausiai jau išsileidinės suoras, tai vakui buvo nepastebėjau ir jau taip mačiau, kad biškį verslui dėl davažiuosiu ir gal kitai matyti prapjuoju šoną pradnybę. Nu žodžiu, mums to padangom pastojau problemų ir dabar tiesiog šaunam namo. Ačiū Dievui, GoPro nesudužo nukritus, po krešo gerai, kad stikliukus turiu sidėjęs. Nes taip tai skaudžiai. Tai va, sakau, ačiū visiems, kad žiūrėjot. Nepamirškite, žinoma, pasuosti like, subscribe, pasidalinti šio video su draugais. Bei, kas norite, galite paremti mano kūrybą. Mačiau jums su pusantrinį video, žiauri patiko, tai tikrai tobulėjai, tobulėti. Mėginu tobulėti ir toliau. Ir judame, judame pirmin. Tai ką? Oi, oi. Gravys ant griovėm.